Į Klaipėdos kruizinių laivų terminalą atplaukė trys Vokietijos kariniai laivai. Vienas jų povandeninis, o tokių laivų vizitai Lietuvoje gan reti. Tai Vokietijos karinių jūrų pajėgų mandagumo vizitas Lietuvoje, kuris truks iki penktadienio. Lankytojų priėmimas yra apribotas iš tikrųjų ir karantino laikotarpiu, nes civilių asmenų neįleidžiama, kaip būdavo paprastai Klaipėdui atvykus kariniams laivams. Nes galiu pasakyti, jeigu ir įvyksta kažkokios pratybos jūroje šiuo metu, vengiama netgi kranto fazių renginių įvairiausių, kurie būdavo dažnai seniau, kai didelis kiekis karinių laivų žeidavo į kažkokį vieną uostą. Nes dabar to dalyko dėl tos sveikatos saugumo situacijos vengiama yra. Saugumo jausmą tokį matomai priduoda šitas reikalas. Saugo, nu, mus labai gerai, džiugu. Ir nemalonių yra tokių, ir gal gražu dėl pramogos. O kodėl nemalonių? Nu, gal laikus ankstesnius, nesinorėtų, kad grįžtų tie laikai. Truputėlį baugina. Taip. Nors tokie vizitai vyksta kasmet, šis kiek kitoks. Dėl koronaviruso grėsmės žmonės laivus gali pamatyti tik iš tolo. Anksčiau visi norintys buvo įleidžiami ir į karinių laivų vidų.